Na ką, skudžius visumis, engiškudas ir šiandien pasaulyje, kaip matome, mes esame tam berlyg žemėlapio ir šiandien atparodysim aktyvų karpius puotą. Tai va, štai turiu žuvį antros meškerės, gerai. Štai, čia yra kauman karpis, čia markeris. Tai va, šiandien esam vėl prūde Amberio, tai yra pondas. Ir šiandien esam 57, 138 puote. Tai va, šitas plotas irgi matot prūdė, biškį yra toliau negu tas plotas, 40, 103. Tad va, žemėlapy šitas plotas yra C4, štai čia va, irgi palyginus arti spono. Tai va, klipas šitam spote yra 20 metrų, metam tiesiai, štai ten taikau tuos prieš mus esančius medžių šešėlius tiesiog. Tiesiog lygiai tik tiesiai užmetam ir viskas. Tai va, šiandien esam 57, 138 spote, štai turim lyną čia markerinį. Gerai, štai galim vėl užsimest. Bam, nu va, tai va. Į 1 minutės 10 žuvų, kai matot, tikrai neblogai kimba, va 4 minutės turim 8 žuvis per tas 4 minutės, tai tikrai labai gerai palyginus, ką vėliau įsidžiaudo žuvis, tai va, štai. Galim pakasinėti gerai tai, štai. Tai va, štai kibimas ant pirmos, ant antros meškerės, tai va žvejojam su Classic Popo Prig sistema, naudojam Under the Clay Lead Core, tai yra molio spalvos svarelis, sinkeris, 36 kg ir atkamo spalvos pavadėlis, tai va, ir jis yra 60 cm, jis vieno dydžio kabliukas, mountas yra Teal Fischl Korn, Black Huron Flavor Yellow, Artificial Kornas ir Black Huron Dipas. Va, štai toksai, čia nuo seniau turiu Corn Flower, Black Huron 10 pop-up sukrašintas, Black Huron 10 Sinking Boil sukrašintas ir Black Huron Vitalits 5-8 ir Mulberry Attractants. Tai va, štai pirmos miškerės turim žuvį, yra štai antros dar kabeliuojas irgi ten kažkas, turim karpioką, nėra, tik čia pas mane, 4,8 kg, tai va. Šiaip, sakyčiau, tikrai labai neblogas plotas, kibimas labai geras palyginus, yra galbūt vidury dienos biškė primės buvo ir man ten toks, sakė, man va, nieko gero atrodavo, 300 žuvis, o paskui vėl prasidėjo kibimas ir be sustojimo varyt pradėjo į vakarą. Tai va, vakarį ryte ir naktį geriausias kibimas mano manimu yra, da, daugiausiai ir uždirbsit. Va, bet va, kim man antros miškirės jau gan ilgokai kažkas, žiūrėsim, kas ten bus. Tai va, turiu dabar beveik 10 tūkstančių siliūrą. Galvoju dabar šiaip ką nusipirk, galvoju galbūt reiktų pasiimt dar na tą terestiką geriausią žaidimą. Tai va, planuoju arba jį pasiimt, kuris būtų štai šitas. Va, surasiu Inferno galvoju, arba šitą imt, arba galvoju pasiimt gal ultralightą terestiką, tik seniai įsivaizduoju dar visų norėčiau. Tai va, nu va, bet va. Nu, kažkas ilgokai labai daužo, čia tikriausiai bus ne čatas karpis, jie paėmė pabėliau. Jo, nu, gal ir čatas, gal ir ne. Čia lynas iš viso, okei, bet ne karpis. Tok dydžio lyno realybį norėčiau. Kablis 3 kg, okei. Štai galim vėl užsimest. Pam. Trečios meškerės yra. Dar vienas karpis. Šitas visai neblogas. Gerai, čia jau bus kažkur 7 kg mano manimo, gal daugiau. Jokuo manas, gal 10 tada kokių kilogramų. Nu va, super. Neblogas. Taip prisatraukiam per savęs. Nu va, 12,3 kilai. Tikrai neblogas. Gan didžiulis komas. Kop, čia man rodos valas buvo atleistas, bet žuvis tiesiog pradingo. Neužkybo, ir galim tada reiškia jau užsimest. Štai užsimetam, pritraukiam, pritraukiam. Nu va. 12 minučių, 13 žuvų. Yra visai neblogai, 2 tik tai ne čatai. Tai visi čia markeriai, tai va, komono. Čatas yra nuo 3 kg, trofėjus 20 kg. Būtekas 30 kg, lyno čatas yra 800 g. Trofėjus 4 kg, būtekas 6 kg. Turim sardot karp trofėjus yra 25 kg, čatas yra 4 kg, būtelis yra 40 kg, tai va. Mirorų, kai matot, nelabai čia pastaiko, bet dar linų nemažai, tai yra nemažas šansas palyginus susidaryti trofėjų.
Tai mano lino trofėjaus, kai mato tam reikia. Va, yra šansų jum jį užsidaryt. Mano pagautas ant fresh cranberry builių. Dar turėjau vieną ant strawberry pagavęs, kiek atsimenu, 124 spotė. Tai va. Čia ant trečios meškerės turim žuvį. Nu, dar vienas vis, gerai, kas skaičia. Dar vienas komonas, ok. Štai, persitraukiam. 3,3 kg. Visai neblogas toksai. Nedadukas, bet štai čia markeris. Kas yra svarbiausia, nes čia markeriai daugiausiai silver ir atuoda. Jo pražvijuosim iki ryto tikriausiai ir tada eisiu parduoti žuvį, pažiūrėsim kiek čia bus tas silverą. Ir paskui parduosim žuvį, kafe dar pasižiūrėsim, galbūt kažkiek dar ten gausim iš kafe plus bonusinę silverą, tai irgi būtų visai neblogai mano manimu. Tai va, tad šiaip dabar einam toliau palaukti kibimą, pažiūrėsim kas čia bus, gal kažkas ir didesnį užkips, bet visai neblogai mano manimu. Tai va. Štai, galim tada laukti kibimo, kuris jau atėjo iš karto. Man trečios miškerės vėl kapoja. Gerai. Visgi čia man įdomu. Daužo. Bet aš kaip kukas nenoriu, gerai. Gerai, tikiuos. Šitą markeris bus. Neblogai būtų. Gerai, nu. Kabinas, kabinas. Dabar gerai visai. Vienas kalbė 8 metrai vėjo. Vien mažas vėjas irgi nemišioja. Man visam dėlom normalus palyginus. Biškį didesnis, bet 20 šilumo šiandien apsiniauka. Rodo. Štai, darom žvis, gerai. Bet ne čatas čia. Čia turim mini frame side atkartį. Tokį paleisiu, tegu laugio. Didesnis. Štai ant pirmos kimba. Žai, prisitraukiam. Pakasinėsim per laiką dar greitai. Nu jo, matot, kapoja tikrai superiniai kibimai. Labai super, štai. Kas ant pirmos. Jau kažkur karpį iki pradėjo normaliai, tai nuo 7 vakaro, mano manimu, tada čia kai pradėjo gerai kapot. Mes visi įmavo dabar kimba ir kimba. Va, štai, monstras. 6-7-1, oho, koks lyderis. Nu jo. Čia tai monstrai kaip pradėjo. Gerai, štai galim. Greitai arbatos, ai turiu arbatos, gerai, galvoj neturiu, bet čia pas mane slotė padaryta. Tai va. Ok, du čia, ne čia tai kukas užkybo, tai kiek mes tik parau nebus. Bet jau dabar naktis turėtų kaip tik didesnį karpį, kaip gali dėti didesnius kabliukus bandyt. Jeigu nori didesnį karpį, galbūt ir trofeis ateitų, o žiūrėk, kad aš podėlį pamiršau pasikeisti. Podėlį reiks nusijimt, tokio dydžio nereik naudot man. Čia, bet nepastebėjau, kad aš su tokiu podėliu. Bet ką padarysi? Reikės pakeisti. Ant pirmos marodos jo normalus podėlis. Uždėtas tik tai ant to šio taip. Gerai, reikės pakeisti. Štai dar vienas žuvis, dar vienas čia markeris. Čia bus komonas koksai. Ne, lederis, o. Ok, lender carp. Viso neblogai. Vėžiai kardus 2 kg. Super. Žuvis, tikrai visai neblogai. Einam dabar į kafe, greit pasičekėsim, galbūt koksai kafe orderis bus. Visai neblogai, galėtume prasiduot. Dabar reikia mirror carp, 15 kg, mes jų galima skaiti beveik net nepagavom. Kai matot pas mūsų inventoriui, pažiūrėjus mirror carp, tik tai 4 pagavom iš viso. Aišku visi čia, tai tas neblogas dalykas, bet kai matau kafe orderį, jokių neturėsim, okei. Na čia biškai nekoks dalykėlis. Nes kafe orderį būtų nemažas silverį pridėję. Bet kai matot, jų neturim. Jo, ant to taip iš marketą, pažiūrėsim kiek čia bus tiesiog silverą. Tai va, per 36 minutės aš dirbam 271 silverį. Tai irgi visai neblogai sakyčiau. Per valandą iki 400 turėtume, manau, tikrai pasidaryti. Ypač dar jeigu būtų kokie kafe orderį, dar kažkas, tai irgi būtų visai neblogai. Plius gaudom prūdę, tai labai arti plius. Labai geras dalykas ir kibimas, mat visai neblogas plius. Nemažai žuvies paleidžia tos nečiatus ir nemarkerinius. Nu, aišku, jie ten nedaug, bet vis tiek būtų turimai daugiau žuvies pas mūsų inventoriui. Bet tuos paleidžiu, paimu tik tai patekintus, tai va. Nu, štai, užsidirbom biškį siliorą, galim parduoti. Jo, ačiū, kad žiūrėjot, smirom iškartis, nepamirštam paspausti like, subscribe mygtuką ir sutiksim kitą epizodį. Iki.